Tai žiūrėkit, dabar va čia paimkim organizmą, sakiau, ne? Ir sako, okei, okay, žmogus, sako, aš noriu sustvarkyti visą sąmoningumą ir aš būsiu viskas, nes aš galiu su savo pasąmonė, su savo mintimi, savo protu, savo, nežinau, energetika, ne? Vėlgi energetikos, vėlgi neliesiu šiandien energetikos, bet su savo mintimi, su savo pasąmonė aš galiu valdyti visą kūną ir aš galiu būti tobulai sveikas. Tiesa? Tiesa. Dalinai. Kodėl? Imkime kaip pavyzdį. Tarkim, tobulas mintis, tobuli jausmai, nėra jokio streso, jokių nerimų, jokių, nežinau, etikečių dėliojimo, jokių vertinimo nėra, bet jūs valgote cepelinus. Labai mėgstu tą žodį cepelinus, nes toks lietuviškas patiekalas, kuris yra, nu, galvos nenumeris vienas, yra nuodas visoje mūsų lietuviškoje mityboje. Tai reiškia, jūs valgote cepelinus ir tobulas jūsų mintis. Bet tobulas visą parą. Aš nekalbu apie truputį, truputį susinervinau, truputį užpikau, truputį man nepatiko. Ne, jau viskas. Jau tas nebetinka. Ir žiūrėkite, tobulas mintis, tobulas proto valdymas, bet jūs valgote cepelinus. Kiek ilgai jūs su savo mintimis suvaldysite savo organizmą pilnai, kad jūs išliktumėte sveikas, kad jūsų organai funkcionuotų, kad visi metabolizmo procesai, veiktų. Lygiai tie patys antikščiai veiks, nes sąmoningumas viskas gerai. Kepenys veiks? Nelabai, cepelinai tai žaloja, kasa. Ir taip toliau. Virškinimo sistema, storasis žarnynas ir, nu, stebuklų nėra. Kokias nori tavo gali būti mintis, bet tu valgydamas cepelinus arba tą, vadinkim, lietuviškas virtuvės patiekalus, produktus, įprastus, kurie iš kartos į kartą perduoti yra, tai tu sveikas nebūsi. Okei. Atvirkščiai paimkime. Aukščiausia lygio mityba, aukščiausia lygio produktai. Mityba tobulai sudėliota taip, kaip priklauso mūsų žmogaus organizmai. Ne? Sudėlta. Bet pas tave mintėse bardakas. Ir čia labai turbūt labai greitai jūs galite save pagauti, paimti pavyzdžius. Vegetarai, veganai, žaliavalgiai, pabandykit juos pajudinti, už jūsų patampyti, pabandykit jiem paprieštarauti, pabandykit jiem kažką paneigti. Jie kaip jau staigiai sproksta visa ugnimi, staigiai sproksta, bum, visa galva, kovojimas, kažkokia gynyba, priešiškumas. Nepykant ant kitų žmonių, ne? Ir kas įvyksta? Tu niekada nebūsi žmogaus sveikas, nevaldydamas proto ir organizmo. Reiškia, darbas yra su organizmu, darbas yra su sąmoningumu. Tai aš jau sveikas? Beveik. Kodėl? Todėl, kad meilė sau automatiškai čia jau įjungta yra. Jeigu aš dirbu su savo proto ir aš neleidžiu nei vienai minteliai, mane užteršti, mane nuodyti. Tačiau tai nėra lengva. Ne visiškai nevertinti nieko, nes tai yra pagrindinis dėsnė.